Sutvirtinimo sakramentas mus tvirčiau suvienyje su Kristumi ir su bažnyčia. Šiuo sakramentu suteikiama šventoji dvasia mus įkvėpia skleisti ir ginti tikėjimą, išpažinti Kristaus vardą ir niekada nesigėdyti kryžiaus. Dėl to svarbu, kad vaikams būtų suteiktas šis sakramentas, kad jie nebūtų palikti į krikščioninimo pusiaukelėje. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo šio trečiadienio bendrosios audiencijos dalyviams, tęsdamas katechezę apie sakramentus. Sutvirtinimas – tai patepimas krizmos aliejumi, kuris mus sutvirtina šventosios dvasios jėga. Tačiau vienintelis tikras pateptasis yra Kristus. Žodis sutvirtinimas taip pat reiškia krikšto malonės sustiprinimą. Kai priimame šventąją dvasę į savo širdis ir leidžiame jai veikti, sakė popiežius, pats Kristus pradeda veikti mumyse ir per mus. Tai jis mumyse meldžiasi, atleidžia, įkvepia viltį, tarnauja broliams, yra artimas vargstantiesiems, kuria vienybę ir taiką. Popiežius Pranciškus taip pat pranešė, kad ateinančių bendrųjų audiencijų katechezės bus skirtos 7 šventosios dvasios dovanoms, kurios mums suteikiamos per sutvirtinimo sakramentą.